finally on YouTube. Mano maistas šiandienai. Saulutė šviečia. Galgi labai šalta nebus. Taigi, sveiki atvykę į naują mūsų epizodą. Čia yra Aivaras ir pradedam savo savaitę. Man daug gal išmetė negyvą katį. Kažkur iš babučių, kurį čia gyvena, daro kaimišką patiekalą kažkurį, kuris visai skanus yra, bet pamiršau dabar pavadinimą. Kvapas pažįstamas. Pirmas dienos planas, tai varyti darbą ir su Matu pafilmuoti. Jau studijai su Matu. Dirbam. Va čia tai setupas. Čia. Ir va taip. Išpratėjau lengvai. Matosi. It's too small. Pafilmavau su Matu, dabar va man paskaita. Tik kad visą paskaitą aš išklausysiu ir norėsiu pasiimti stovą. Na va, gavau naują, pažiūrėsim kiek laiko ištems jisai. Dabar dar reikia nalėkti staigį matyti ten pakeisti vašką ir į darbą. Kai turi viską apil, bet neužtenka į pedui. Hei, Edžina gimtadienis. Lyja. Nu tai ateikit. Pirmadienis baigtas, judame į antradienį. Dar gavom žinių, kad birželio mėnesį, kai baigsiu sutartis, reikės pakeisti būtą, tai jo, prasidės ir būtų paieškos per ateinančius mėnesius. Tada sižiūrėsime kalendoriuje, kokie mūsų planai, ir tada juos įgyvendinsime, nes darbų yra tikrai, manau, daug. Šiandien ne tik dar noriu su darbais kažką pasidaryti, bet reikia tikrai nustoti, atidėjinėti ir prisėsti biškį dar pasidaryti bakalauro. Aš žinau, kad laiką būna labai sunku dėl to, kad ir darbų pilna, bet reikia atrasti laiko viskam ir šiandien būtinai tai padarysiu. Candy. Ir vėsų, ir ne vėsų, ir toksai... Nieko. Aivaras, apdeitinėsi premjerą. Ir? Matas va nupirko man jogurtuko. Ačiū, Matai. Nu va, kai kurie kolai praėjo, pasitaisėm vaizdo įrašus, dabar... Iš kelių susipliešiu. Jį matot, nu jo. Negi, ne šalta laukia, ne... Nu kaip, ne šlapia, ne. Padarėm piramidę, dabar atnešėm maisto. Ir sveiko ar nesveiko? Sneksiu gerai, jam jam. 7 vakarą jau, dabar keliauju namo, pavalgysiu ir tada dabar būtinai parašysiu biškį paklaunę, nes reikia, sakiau, kad šiandien tai padarysiu. Tai padarysiu. Ir pasidariau. Na, gerai, kol kas, oras geras. Šiandien galėsime tada keliauti šiutą, pafilmuoti šiek tiek produktus, kurias mums reikia, tada toliau pasimokyti, nes vakar pasimokiau, tai ir šiandien reikia toliau. Šiandien reikia nusipiešti kadruotės, tada rytoj daugiau teorijos pasirašyti. Tai jo, planas yra. Ir manau, labai puikiai dabar įsivažiavau, esu patenkintas ties savo darbu, ką darausi, biškių atsigavau, manau. Nes pradžių buvo labai sunku, buvo toksai biški tikrai tokiam liūne, kur labai sunkiai viskas darėsi, bet dabar, manau, šiek tiek viskas geriau, nes taip kažkaip važiuoju, mokausi, stengiuosi viską daryti, tai tikrai liuks. Good morning to the best family on YouTube! Keliauju filmuoti Native American Speaker, tai pasižiūrėsime, tiek mes neapgavo, ar tikrai bus Native. Šitą lokaciją, kur reikia, eisime tenai prie pat tilto, tenai bus toliukas. Kur viską padarysime? Is this okay? Yeah, fine. Okay. So it's like you see, like it's distributed in, so we can just... Nu gerai, pafilmavom plus minus tenai, pusantros valandos gal mažiau. Tai labai sušalo žmogus, nes nulaukė šalta šiandien. Tai ką aš padariau, tai paėmiau, daviau dar jam vieną kubą. Tai kas yra, reikia tarperę. Kad sakau, kai tu būsi namie, paimk ir dar padaryk vaizdo įrašų, kad būtų jo aplinkoj. Tai šiuo irgi bus labai gerai. Na va, darbinga diena vėl. Dabar keliaujame filmuoti. Čia kaip per filmą, kad stikvai dūštų.
Porą valandų su Matu pafilmavom. Dabar Matui kolas, aš irgi einu pasidarysiu kitus biškį darbus, kaip sakant, paperwork, uniwork ir panašiai. Betvarkė didžiausia čia dabar. Čia tiesiog betvarkė, čia visur visas grindis, tai reiks valyt, Matai, reiks valyt. Ok. Dirbėjom biškį, pradėjau mokytis, bet dabar, sako Matas, varom su kartingais prasilėkti, bet tai varom. Give me now, oh my god. Ooh, that round was straight from the case of bandits. Trasą, blė. Aš galvau, mes į trasą išlėksim. Tai čia didesnė atrakcija buvo negu patys kartingai. Na va, atvykom pasivažinėti su kartingais. Nu va, kartingai, bet nelabai kaip pafilmuosim, manau. Liūdina. Jau gal sniego nebebus. Tai dar gerai, sniega. Kaip čia somu? Pradėsiu montuotis, nu šiam susikalbėsiu gal labiau. Ir jo, šiandien biškį mažiau dirbsime, tokia ramesnė diena. Dabar einam pavalgyti pietų draugiškai visi. Nu, reikia man tai valgyti. Ta pati, ką Aivaras pasiėmiau, tai labai gerai čia pašojau. Nedaug ką pasidarėm, bet ką norėjau, tai čiūčiu susidėjau. Tik penktadienį dar nepasimokiau. Susidėjau kėdus. Taip gera. Dabar keliaujam į Ukmergę. Turėjau dar tėvam kai ką nupirkti, bet pamiršau, dabar kitą miesto gale bus viskas, tai nenoriu važiuoti, nes bus labai dideli kamščiai. Pažiūrėkit, kiek prisnygo visur. Vakar kubilą pasėmėm, tai šiandien dar šoksim į, bet tai prisnygo. Pažiūrėkit, farbekliai kokie. Jupapa. Va taip va. Atsitraukiam, ai, tu trauk tau. Liuks. Taigi, vakaras pas mus. Noriu įsiamžinti savo ir parodyti jums, kad tikrai, kas sakau, tai ar darau, tai va, tas kadruotės, kai reikėjo, tai va, aš irgi nusipriešiu pasidariau, tai šiaip judam, tik va, dar negaliu labai gerai padaryti. Teorinės rakšto dalies, pliam, kokia bus, koks bus baisus garsas su šito mikrofonu, reikia labai nejudėti. Naujas stovas, taip gerai, ta prasme, taip smagu, bet biškį baisu vis dar dėl to, kad pripratau jau prie to, kad vis laiką krenta. Kadangi šeštadienį nefilmavom, tai dar toks dalykas yra toks lengvas sublėtas, kad kaime yra uždeginėjimo pirtis, dedamas stogas, tai yra labai gerai, po to tikriausiai tie bus apkalta. Pradžioje minėjau, kad reikės įsikelti iš buto ir jo, kitame epizode, žinokite, pradėsime mano paieškas, jau iš tikrųjų vieną kitą variantą mačiau, noriu iki balandžio 15 kažkur pabandyti įsikelti, taip sudartis iki birželio 11, kaip ir sakiau pradžioje, bet esmė ta, kad mums leido ir anksčiau įsikelti, ten depozitas viskas bus gražinta, aišku, jei patiks, kad nieko nesugadinom, nes lyg ir nieko nepadarėm būtų, nu neturėjom nieko padaryti, bent jau kiek aš žinau, tai va, tai pagrindinė problema dabar yra tiesiog apsispręsti, kur ir kokį imti. Labiausiai tai, aišku, norėčiau žvėrinę, kad arčiau darbo būtų, šiaip man ta vieta visai patiko, aišku, čia ir Justiniškė, šis kraštas yra geras, bet nu, manau, žiūrėsiu kažkur tenai. Jei turite kokių pasiūlymų, galite visą laiką parašyti komentaruose, padėti man, tikrai būsiu dėkingas. Ir taip prasidės mūsų naujas etapas, kai susirasime naują būstą, naujas vos ne čepteris, nes vėl nauja vieta, nauja lokacija, vėl apsiprasime, vėl toks kaip ir iš komforto zonos išėjimas, įėjimas į naują vietą, tai visą laiką manau, tai yra gerai. Jei ateities Aivarą žiūri dabar šitą dalyką po metų kelių, tai prisimins, kaip vargom ir tikriausiai sakys, kad nebuvo taip sunku, bet čia akimirka, tai jo, turėjau ką veikti. Nu ką, nežinau ką pridurti, nenoriu jūs už daugiau užlaikyti ir keliaujame į atsisveikinimo epizodą pabaigą. Turėjom visai neblogą savaitgalį, atšventėm gimtadienį Karolio, jo kitą savaitgalį man gimtadienis, tai keliausime jau pabaigti šį epizodą, dabar eisime įsimontuoti, įkelti, prasidės naują savaitę, mokslai, darbas kaip ir visada, todėl ačiū jums, kad esate čia, ačiū jums, kad žiūrite, kas jums patinka ir draugai susitiksime kitą savaitę, sakau tarp du, kitais nuotykiais ir su kažko kitu, nežinau. Čia dar kartą ir atsiminkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Iki. Pagrindinė dabar problema pas mane yra, jei taip jums įdomu, tai šiuo epizodu trukmė, kuri ištisai jūs erzina, kad jie yra tokie trumpus, bet aš tik taip ir iš savaitės taigi praeinu, kartais tiesiog kažko nefilmuoju, ar negaliu dėti, ten kažką taip, opa, taip gaunasi. Ir kitas dalykas,